Čia grupės išjung šviesą, na įdomu, ką atsakysi. Tai grupė Kvorium, į sceną juos! When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Ačiū Jums labai už Jūsų puikią dainą. Ačiū labai. Ir kągi, mes kaip ir kiekvieną penktadienį visos taisyklės lieka tos pačios. Pirmiausia, mes turime kreiptis į mūsų komisijos narius, kurie žinoma savo profesionaliu žvilgsniu viską akylai stebėjo ir dabar žino, kur buvo klaidos, o kur buvo pasiekimai. Vytautas Juozapaitis pirmasis. Norėtume, kad kalbėtų šiandien. Labą vakarą visiems. Na, iš tiesų šis projektas, manau, įgauna tikrą pagreitį ir šiandien jau justi ta branda, kurios mes visi laukiame. Ir tie du pirmieji pasirodymai buvo tikrai pavyzdys to, ką aš ir dabar sakau. Šiandien aš atradau savo visiškai naują negirdėtą grupę, kuri vadinasi Išjung šviesą ir žinau kodėl. Todėl, kad kai sakydavo Išjung šviesą, aš visada išjungdavau šviesą ir tuo pačiu televizorių ir negirdėdavau. Šiandien aš buvau priverstas jų paklausyti. Iš tiesų, aš jokauju, žinoma, aš jūs žinau, bet tai, ką aš čia patyriau, na, buvo ypatingi po to, ką aš patyriau prieš tai ateidamas į studiją. Tai buvo kaip saldainis sielai. Na, o šita grupė Kvorum iš tiesų tai yra tai, apie ką aš visą laiką svajojau. Klasika su tai, ką mes vadiname popsu, su jungus, turi gautis arba turi būti va, tai, ką mes dabar visi matėme. Aš manau, kad tai yra analogų kol kas neturintis precedentas Lietuvoje. Šiandien buvo tikrai jūsų triumfo valanda. Ir aš manau, kad nuo šiol jūs būsite žymus tikrai žymiai plačiau, bent jau aš jūs tikrai po vieną sveikinsiu kasdieną, kai mes susitiksime. Nu, sujungti viduramžių muziką su bitlu,
klasika, tai apskritai, na, geniali pati idėja ir tai, kaip buvo tai skaniai padaryta, aš nežinau, kas buvo aranžuotės autorius, bet tai buvo fantastika. Ir aišku, ačiū už jūsų fantastinį atrodymą. Tikrai vyrai atstovauja klasikai. O jūsų solo jais į vokalų istoriją. Taigi, vienas balas, visa mano tikrai meilė ir širdis yra išjung šviesai, bet balą atiduodu kvorumui. Ačiū labai, Vytautai, kvorum. Man tiesąkant irgi, dėl smalsumo, koks ten tekstas buvo, galo nenuklausiau. Jeigu bitlai dabar gyventų... Viduramžiais gyventų, jie sudainuotų viską kitaip. A, jeigu jie gyventų viduramžiais. Būtent gerai, ta buvo viduramžiška bitlų interpretacija, o dabar mes kreipiamės į mūsų žavėją, gerąją, tiesąkant jau gerąją Lietuvos sielą Veroniką Pavilionę ir jūsų nuomonę. Išjungt šviesą aš taipogi senokai girdėjau. Tai man buvo tikrai labai smagu juos girdėti ir būtent girdėti taip, kaip jie dainavo šiandieną. Ačiū vyrai, tikrai labai ačiū. Na, bet žinot, ruduo, krenta lapai. Širdyje vis tiek gera, nes aš esu gimus rudenį, tai man ruduoj vis tiek ypatingas metas. Na ir... Aš pasikartosiu kaip Juozapaitis, nepykit. Širdis galbūt mano su išjung šviesą, na bet, bet balas lieka kvorumui. Vyrai nuostabus. Kągi, išjung šviesą, atrodo, turi savęs vertą varžovą. Šiandien išjung šviesą, neįsijunkit, dar turėsit galimybę pasitaisyti. Ir dabar Edmundas Kučinskas. Be reikalo išjung šviesą lyderis Vaidelis kandžioje lūpas. Puikus pasirodymas buvo, įtikinantis. Ir šiaip turbūt vertėtų pasakyti, kad... Aišku, siela šito kolektyvo be jokios abejonės yra lyderis Vaidelis ir kiekvienas jų pasirodymas visada būna kažkuo tai įdomus. Ir turbūt pats geriausias dalykas, kai grupė ir kolektyvas žino kryptingai, kur eina, ką daro, ką dainuoja, kaip dainuoja ir ko siekia. Jokių priekaištų šitam pasirodymui, bet aišku, išgirdus grupę kvorum, širdis džiaugiasi. Bet aš tik tai norėčiau pasakyti, kad lietuviškos tos muzikos tradicijos turi tokių pavyzdžių. Prieš daugelį metų tą labai ansamblinį, tą dainavimą labai puikiai proteguodavo ir Vilniaus Aidai, ir Miko Suraučiaus vadovaujamas ansamblis, ir Nerija, kai buvo vadovas Romualdas Beliauskas. Čia šitos tradicijas turi gilias šaknis ir... Labai džiugu, kad pastaruoju metu šitas dainavimas tiesiog tampa vis populiaresnis Lietuvoje. Tai yra, dėl to, kad aišku... muzikos instrumentai vis brangesni, tai tiesiog... tiesiog užtenka kapelą viską dainuoti. Iš tiesų, turbūt ilgai neverta kalbėti ir diskutuoti, tai yra puikus profesionalus pasirodymas. Man ypač labai patiko tas nukrypimas, kurį ir Marijonas užakcentavo. Jeigu šitas bitlų kūrinys būtų nuskambėjęs nuo pradžios iki galo, gal būtų šiek tiek ir nuobodotai, bet tas toks žaismingumas labai gražiai čia tiesiog sužaidė. Balas, kvorum. 3-0 šią dvikovą laimi tiesiai. Na, reikia pripažinti, kad vyrai iš tikrųjų įspūdingai pasirodė. 3-0.